Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai, su jumis verslo požiūris. Daugiau nei mėnesį besitęsiant karui, visas dėmesys yra nukreiptas į Ukrainą, tad natūralu, kad lieka vis mažiau erdvės iki karo buvusioms svarbioms temoms, pavyzdžiui, tokioms kaip tvarumas. Tačiau laidoje kalbėsime, kiek karo kontekste išlieka svarbi ši tema ir ar verslas turi pakeisti savo prioritetus. Ar galime tuo pačiu metu padėti Ukrainai, nepamirštant klimato kaitos klausimų, ar vis tik šių problemų sprendimus reikia atidėti taikos metui ir su mumis komunikacijos specialistas, komunikacijos agentūros Fabula partneris Mykolas Katkus. Sveiki, Mykolai. Sveiki. Mykolai, iki karo, gal nesumeluosiu, vienas svarbesnių temų tikrai buvo tvarumas ir verslas vis daugiau apie tai kalbėjo. Jūs pats konsultuojate, bendraujate su verslais. Nuo tos dienos, vasario 24-os, kai Rusija užpuolė Ukrainą, iš tiesų daug kas sustabdė įvairias komunikacinės kampanijas vien dėl to, kad na, tam karo kontekste atrodo viskas tapo nesvarbu. Tvarumo strategijos, tvarumo kažkokios kampanijos taip pat buvo sustabdytos. Kas pasikeitė? Aš manyčiau, kad pirmiausia tvarumo vadinti kampaniją yra turbūt ne visai tinkamas žodis. Taip dažnai to tvarumo dalykai žmonės nori pasigirti, bet turbūt, na, aš gal pradėčiau truputį nuo šiek tiek toliau, kad suprastume, apie ką tas tvarumas yra. Miltonas Friedmanas, Jungtinių Amerikos valstijų, Čikagos mokyklos, taip vadinamas ekonomistas ir vienas dabartinio modernaus kapitalizmo, tokių, sakysim, taip, ideologų, jisai Amerikos formulavo tokią kapitalizmo doktriną, pagal kurią verslas socialiai atsakingas yra, arba tvarus modernių kalba, galima sakyti, yra tada, kai jisai moka mokesčius, už kurios valstybė padaro tas funkcijos, kurios yra svarbios kitur. Valstybės darbas yra tik surinkti tos mokesčius, konfučesnis geriausia, ir tada tokiu būdu jisai suteikdamas darbo vietas, jisai sukuria galimybės valstybėje ir žmonėms pasirūpinti tais dalykais. Kontinentinė Europoje, tai yra Vokietijoje, visų pirma Vokietijoje, Prancūzijoje, tas tvarumas arba socialinis statusas verslo atsakomybės statusas buvo sprendžiamas visuomet šiek tiek kitaip. Tos vadinamos trišalės tarybos, kurias mes taip pat turime, tai yra taip pat bandymas, kad vat, bent jau darbuotojai, verslas ir vyriausybė, atstovaujantį dalykus, susėda prie vieno stalo ir bando kažkaip viską spręsti. Ir ilgą laiko tarpo tas santykis tarp kontinentinio ir to vat, amerikietiško, anglosaksiško verslo modelio buvo pakankamai nusistovėjęs. Kultūrų praeito amžiaus pabaigoje žmonės nepradėjo reikalauti iš verslo daugiau. Verslas, vienas dalykas valstybės kartais nesugebėdavo sureguliuoti verslo, kuris elgiausi netiškai arba naudodavosi netiškas medžiagas, vėliau atsirado naujos temos, pradėjo skatinti blogus reiškinius visuomenėje, tarkim, apsivaldymą arba nikotino kažkokią žalą ir kitus dalykus. Dar vėliau verslas buvo pradėtas kaltinti socialinę, atsirado džiulė tema, tai atsirado visą žalioją aplinkosaugos tema ir panašiai. Ir na, verslui vienas esminių verslo dalykų yra stabilumas ir taip pat, žinoma, norisi, kad visuomenės jaustų, kad elgiesi blogai ir tos ribos tarp, vadinkim taip, ką žmonės mano, kad dauguma žmonių galvoja, kad yra teisinga iš verslo pusės daryti socialiai atsakingai ir tarp to, ką valstybė reikalauja padaryti, jos vis laiką buvo šiek tiek išblukusios ir turbūt ta visa tvarumo koncepcija arba tvarumo dalies koncepcija yra turbūt tokia, kad na, idėja yra tokia, kad verslas pats, būdamas turtingas, protingas, jis pats turi įvertinti, kokią jisai žalą daro arba potencialiai žalą daro visuomenė arba ko jisai gero gali padaryti visuomenėje savo veiklą. Išeinant iš to mokėti mokesčius ir samdyti darbuotojus. Ir tokiu būdu atsirado vis besikeičiantis terminai. Pradžioje buvo socialinė atsakomybė, paskui buvo CSR arba Corporate Social Responsibility, buvo Triple Bottom Line reportai ir kiti dalykai. Kitaip tariant, nuolatos verslas bando na, iš dalies užbėgti už akių kritikai, pasakant, kad jie kažkas, ką jie daro, kas nėra susiję tiesiogiai su verslu, jų verslas yra, nežinau, gaminti krabulos dalies ir jas pardavinėti, ar ne, bet kas tiesiogiai su verslu, taip pat turi įtakos visuomenei ir tokiu būdu ta visuomenė turi teisę reikalauti, kad tas verslas elgtųsi gerai arba negerai. Tas teisės visuomet yra tas sąrašas visuomenės reikalavimų, nuolatos yra kintantis ir jis nuolatos yra augantis ir besiplėšiantis ir reguliatoriai dažnai net nesuspėja paskui. Ir turbūt paradoksalu, kad šitas visas požiūris tas tvarumo koncepcija arba plačiaja prasme, tai yra dalykai susiję ypatingai pastarojame to aktualus su darbo užmokesčiu, jeigu tai yra Amerika, su identitetu, su identiteto politika, žmonės turi teisę pasirinkti, nebūti diskriminuojami, su aplinkosauga be jokios abejonės, su paskaičiavimu, kiek tu turi, su išnaudojimu žmonių, tarkim, gaminant drabužius, pavyzdžiui, trečiosios šalyse. Ir kitais dalykais, tie klausimai pastarojame tu tapo labai, labai aktualūs ir labai, labai dideli. Ir tas karas,
turbūt yra ta situacija, kas atsitiko dabar su karu, mes turbūt turim dar vieną kartą, dar vieną naują temą. Ačiū Dievui, kad mes turime naują temą visame pasaulyje, kuri taip pat atitinka prie tų pačių nerašytų reikalavimų. Į tų pačių nerašytų reikalavimų tokią, vadinkim taip, kraitelę, ir tai yra šitie reikalavimai yra santykiai su Rusija. Prezidentas Putinas labiausiai nesitikėjo, turbūt, kaip čia pasakyti, vienas iš buvo tokių komentarų, labiausiai nesitikėjo, skaičiavo, kad dalį verslų gali būti uždrausta dirbti Rusijoje, bet kad verslai patys pats išeis, patys susikels, tai yra buvo sudėtinga, bet tas turbūt tas išėjimas, jisai, nors ir tai labai skirtingi ideologinės linijos, bet tas išėjimas labai susijęs būtent su to, kas yra ta pati tvarumo versle idėja ir koncepcija, tai yra, kad verslas supranta, kad jisai turi būti gėrio dalis ir kad visokie veiklos aspektai, tame tarpe darbas šalyje, kuri brutaliai plešia ir bombarduoja savo kaiminę valstybę, jisai turbūt yra netinkamas prie tvarumo. Tai čia turbūt toksai trumpas supratimas, kas yra. Ir ta pati cancel culture, tai yra, vadinkim, toksai tas cancel kultūra, jinai turbūt yra toksai, na, vadinkim taip, radikalus pavyzdys, kada visuomenės lūkesčiai ir verslo daroma veikla nebūtinai sutampa. Kartais ne visuomet tai būna teisinga, kartais ta cancel kultūra gali atsirasti socialiniuose tinkluose per labai trumpą laiko tarpą ir nebūtinai spindėti iš tikrųjų to verslo tikrąją įtaką ir tas nuolatos yra didelė bėda, bet verslas yra išmokęs paklusti tai cancel kultūrai ir stengtis, medio didysis verslas išmokęs paklusti, didžioji dalis didžiojo verslo išmoko paklusti cancel kultūrai, dėl to, kad nesupranta, kad tas susidūrimas su aktyvistų grupėmis arba susidūrimas su dalykais, kurios visuomenė mano esant neteisingai, pakenks ne tik jų pardavimas, bet pakenks jų darbuotojų motivacijai, pakenks jų akcijų kainai, pakenks investuotojų interesams ir ilgainiui galų gale greičiausiai paprastai visos tas ratas sukasi taip, kad tai, ką aktyvistai dabar sako, kas yra neteisinga, po tam tikro laiko įvairios valstybės po truputėlį pradeda tą patį dalyką reguliuoti. Tai dabar, ką mes iš to turime? Mes turime tai, kad Rusija, santykiai su Rusija yra naujoji tvarumo aspektas, aš kalbu ne tik apie Lietuvą, kur pas mus tas santykiai su Rusija seniai buvo, vadinkim taip, plačiaja prasme tvarumo objektas, nors tai skambėjo labai juokingai vakariečiams, nes, nu, koks šio tvarumas, vat, nedirbti, pavyzdžiui, su rusiškais klientais, arba nedirbti su kompanijomis, kurios gali kenkti tavo šalies nepriklausomybei. Bet dabar tas pats aspektas yra tame tarp ir vakaruose, ir tarkim, tie visi, vat, tas visas masinis kompanijų išėjimas, tegul tai kažkas neišėjo iki galo, kažkas tik sustabdė, kažkas moka atlyginimus, bet vis dėlto yra puikus pavyzdys, kada, vadinkim taip, visuomenė reaguoja į tai, ką mato per televizorių, visuomenė mato tai, ką mato socialiniuose tinkluose, ir visuomenė balsuoja už tai savais dalykais, ir verslas supranta, kad, na, jeigu ne taip visiškai, jeigu tarkim taip, aišku, aš nesakau, tai yra nėra visai moralus dalykai, daug labai kompanijų vadovo taip pat yra žmonės, jie supranta ir pasipiktina, bet finansinė prasme jis supranta, kad mokesčių, kad gali būti daugiau bėdų tam tikrose šalyse, tokiose kaip Jungtinė karalystė, ypatingai tokiose kaip Amerika, jeigu tu iš tos dalies tvarumo, vadinkim taip, į tą tvarumo koncepciją, kuri, aš kaip minėjau, yra labai kintanti, tai nėra tik apie gamtosaugą ir tik apie darbuotojus ir identitetą ir galimybę nediskriminuoti savo darbovietėje, nežinau, kitokią rasę ar kitokią lytinę orientaciją turinčių žmonių. Bet taip pat ir klausimas toksai, kad tu nedarai verslo šalyje, kuri tuo metu bombarduoja ir daro karo nusikaltimus ir tokiu būdu neremi to verslo. Tai taip pat yra tvarumo dalis ir mums reikia susitaikyti su tuo, kad skirtingai negu pasaulyje, kur šita dalis gali būti užmiršta, kai pasibaigs nustos kristi bombos arba primiršta, kai nustos kristi bombos, kaip yra nekarta buvę su kitomis valstybėmis. Aš manau, kad Lietuvoje šita dalis pas mus tvarumo koncepcijoje valstybėse vyraus tikrai labai ilgą laiko tarpą, mes turbūt negalėsime toleruoti arba laisvai priimti, arba visuomenė negalės labai pozityviai priimti tų kompanijų, kurios turės bet kokį verslą su Rusija. Vis tik tvarumas, ko gero, iš pradžių siejamas su aplinkosauga, prie cancel kultūros dar tikrai prieisim, ir įmonės iki tol, ko gero, buvo nusimačiusios tam tikrus tvarumo sprendimus, net tarkim, ar ne, buvo viena įmonė, tam tikrą sumą, tarkim, investuoja į elektromobilius, tokia tiesioginė, ar ne, ar dar kažkur investuoja. Ar matot tokių kažkokių pasikeitimų, kad, na, įmonės nusprendžia vis tik pataupyti ir supranta, kad tam tikri sprendimai šiuo metu yra ne tie, kuriuos reikia investuoti? Na, matot, aš galbūt pasakyčiau, kad tie tvarumo sprendimai, na, prisiminkime, kas įvyko prieš kelis metus, Europa labai stipriai priėmė žalį kursą. Tai vadinasi, tvarumas yra nebe tik tai, tas energetinis tvarumas, jis nebėra tik aktyvistų toksai dalykas, kad ten aktyvistai sako, vat, nedegink kūro, kažką atsisakyk ir panašiai, bet neapsimokės greit būti netvarus. Ne, bet faktas yra toksai, kad mes dabar Europos Sąjunga visomis išgalėmis bando sukurti ekonominę pamatą tiems sprendimams ir daug kur labai
labai yra jau ir atsiradęs. Mes tikrai matom, kad tai patys elektromobiliai yra patoblėję, ir tos baterijos yra toblesnės, ir iš mes turim tik tai kalbą apie trumpalaikės investicijas, bet ir visur kitos aspektuose mes tikrai matom, kad valstybė savo reguliavimu, jinai tvarumo padaro ne kažkokių skirtinių pasiaukojimų, ar ne, kad taip savo pelno sąskaitą arba savo verslo plėtros sąskaitą vadovai kažkokius tvarumo sprendimus, bet dabar tas tvarumas labai dažnai yra pasidaręs tokiu, na, vadinkim, tokiu tiesiog, na, tiesiog vadinkim verslo vadybos žingsniu, kas turbūt ir duoda tam tikrą masiškumą. Tai aš nemanau, kad tie sprendimai, kurie apsimokėjo, jie dabar čia kažkaip taip ypatingai būtų matomi. Kitas klausimas yra, kodėl mes apie juos mažiau girdime. Tai žinot, na, apskritai, aš apskritai esu toksai, kaip čia pasakyti, na, labai dažnai būdavo, kad tai socialinės, ypatingai dar kai tvarumas yra šiek tiek naujesnė koncepcija. Socialinės atsakomybės laikais labai dažnai būdavo, kad kompanijos išleidžia, tarkim, milijoną socialinę atsakomybę ir paskui tai išleidžia antrą milijoną į pareklamuoti. Nes jums labai svarbu, kad tai būtų prekė ženklo dalis ir kiti dalykai. Aš nesakau, kad tai yra savaime blogai arba savaime blogai, bet jeigu jums esmė, tai tvarumas yra visų pirma, jeigu iš verslo pusės žiūrėt, aš nekalbu apie visuomenę, bet jeigu iš verslo pusės, tvarumas visų pirma yra gynybinis dalykas. Ir žmonės visų pirma, tvarumas yra, tai yra verslo darimas, būdas, filosofija ir panašiai, per darbuotojus gali atsipirkti ir panašiai, bet vis dėlto, jeigu žiūrės iš reputacijos pusės, tai nėra, tai visų pirma yra gynybinis ratas ir visų pirma yra svarbiausia, kad tu nebūtų netvarus. Ir nebūtum, nesukeltum pasipiktinimo ir nesukeltum žmonių nusivylimo, darbuotojų nusivylimo, nes darbuotojai tikrai gali rinktis, kurie dirbti, ir tos kompanijos siūlo pakankamai panašias darbo sąlygas. Ir tikrai nenorės dirbti kompanijai, kuri tarkim, prisideda prie kažkokio visuomenės, nežinau, nuodijimo ar kitokio būdu. Ir dėl to tas kaip čia pasakyti, dėl to aš manau, kad tvarumo ta komunikacija visuomet buvo šiek tiek toksai specifinis dalykas, tai yra žmonės tą komunikaciją darydavo taip. Ir aš manau, čia labai svarbu suprasti, kad tvarumo komunikacijos svarbiausia yra ne triukšmas. Tai yra ne pasakoti visiems, kad tu kažkaip esi tvarus, nes gerų laikų tai niekam yra per daug neįdomu ir niekas per daug to dalyko nesidomi ir žmonės tikrai neturi tiek laiko, kad žiūrėti tokias, vadinkim, tai pabrėžtinai geras naujienas apie kompaniją. Taip, darbuotojams tai verta pasakyti, bet ar verta sakyti visai visuomenė nebūtina. Bet kita vertus labai svarbu yra nusiųsti signalą, labai aiškiai ryškiai nusiųsti signalą, kurį jau būtų galima atsirasti, esant reikalui, esant supratimui, bandymui suprasti, reikia, tada galima atsirasti, pažiūrėti kompanijas ir tada, kai aktyvistai pradeda, nežinau, kažką tai kancelinti, ar kažko tai ieškoti, arba kai vyriausybės ieško partnerių tam tikrose srityse, tai tikrai turi būti tame sąraše, nes tai jau duoda naudos tiek verslų, tiek ir prideda prie tavo paties prekės ženklo. Dabar išsiskirkim trumpai reklaminiai pauzai, netrukus sugrįšim čia į studiją. Tęsame verslo požiūrį ir šiandien su mumis komunikacijos ekspertas Mykolas Katkus. Mykolai, paminėjo tą cancel kultūrą ir galbūt sutiksit su manim, kad Lietuvoje, na bent aš nepamenu tokio atvejo versle, kad iš tikrųjų būtų kažkoks efektyvus na, tos kultūros pavyzdys. Ar gali būti, kad Vici grupė bus pirmasis? Negalime sakyti, kad tai pirmasis yra, tų skandalų pas mus kildavo kaip ir anksčiau, bet aš tai... Bet vėl sugrįžtam, ar ne? Aš tą tezį ir sakiau per mūsų tą pirmąją paskaitą, kad iš tikrųjų tai pirmas kartas, kada cancel kultūra panašu į tai, kaip tai vyksta vakaruose, ir čia reikia pasakyti, kad Olegas yra pirmasis žmogus, Lestandrius, pirmasis žmogus, kurie tą dalyką padarė iki galo. Daro iki galo. Kitaip tariant, daro daužimą per ten, kur skaudo, o ne ten, kur negražu. Grigėjo atžvilgiu, pavyzdžiui, aš tikrai buvau pas labai siutęs toje situacijoje ir kažkaip net vienu momentu gal iki parodyti, kaip ta cancel kultūra daroma vakaruose, nes aš labai daug domėjausi, ypatingai tuo metu. Tai cancel kultūra yra taip, tas viešas gėdinimas viešumoje, jis yra efektyvus ir skaudus, bet jisai reikalauja tam tikrų kitų dalykų. Jis reikalauja santykio, tarkim, su užsienio partneriais, tie, kurie perka tą produkciją, santykio su vietos partneriais, santykio su darbuotojais, kurie tarkim, turi galimybę rinktis, kuriems galima dirbti, santykio su pavyzdžiui, pardavėjais, nežinau, šiuo atveju, va, ten dabar vyksta kampanijos, kurios labai targetino, tarkim, prekybos tinklus, ar ne, kad prekybos tinkluose kažką reikia padaryti. Pardavimų kritimas, jeigu tai yra palataus vartojimo produkto prekė, nereikia būti naiviems, jis bus labai nedidelis. Žmonės, kaip čia paskui, žmonės gali laikinti ir jums nepatikti gali tą situaciją, bet kai tu reikia nupirkti tualetinį popierius ir tu randi tą tualetinį popierių toje lentynoje, tu jį pirki. Ta prasme, ir tai yra normalu, nes tu nemanai, kad tai yra tavo, va, prasme, ten, nežinau, už tai padaryti. Bet kitos
priemonės, jos paprastai vakaruose būtent dėl to, kad cancel kultūros reiškinius reaguojama taip aktyviai, nes visi supranta, kad, iš bankų bus sunkiau gauti paskolas. Beveik neįmanoma bus iš banko gauti paskolą. To bus problemų gauti susirasti naujų darbuotojų. Tavo darbuotojai pradės išeidinėti. Jeigu darbuotojai pradės laukti gauti laiškus, ar tu tikrai pritari tam, kas vyksta. Tavo partneriai pradės užbloginti sąlygas ir arba apskritai, kaip čia pasakyti, nenorės būti tai vienoje valtyje su tavim. Ir čia turbūt yra tos pačios efektyviausios cancel kultūros pasekmės, kurios yra kai kuriuose versluose, pavyzdžiui, tarkim, buvo toks garsus įvykis, kaip viena mano, vadinkim taip, viena viešų ryšių bendrovė Bell Pottinger, labai garsi ir visa kita, jinai darė blogą darbą, blogus darbus darė, kiršino žmonės ir vos netokiais, kursą tokią nesantaiką pietų Afrikos Respublikoje, bet tai buvo didžiulio kompanija, tai vienas jos projektas, vienas projektų vadovas ir tos kompanijos neliko per savaitę, nes žmonės jau nebenorėjo jai dirbti, klientai nebenorėjo su jai turėti reikalų ir tose reputacijos biznesuose tai vyksta žymiai greičiau, tas pats yra buvo pas teisininkus ir aš noriu pasakyti, kad tokia didelė kompanija, kaip tarkim Vičių grupės kancelinimas, jis yra tikrai labai, labai komplikuotas ir labai sudėtingas, tai yra didžiulė bendrovė ir čia tai nėra vienareikšmės, ten dirba labai daug žmonių ir tie žmonės turi darbą ir aš, pavyzdžiui, nemanau, kad tas pats reiškinys, kad pasitik išeik iš Rusijos rytoj, jis iš karto reikmanomas padaryti, net ir fiziškai žiūrint, net ir Kalsbergas užtruko vis ten laiko, kol jie pasakė, kad mes parduosim per tam tikrą kiekį savo laiką, bet čia yra puikus pavyzdys, kad aiškaus sprendimo stuburo neturėjimas, jisai priveda prie didžiulio pasipiktinimo ir kitas dalykas, aš noriu pasakyti, kad cancel kultūra užkrečiama ir nebūtinai su Rusija. Ir dabar mes pirmą kartą pakencelinsim, kaip aš visus žmonės turiu galvoj, pakencelinsim Vičiai, netrukus bus kencelinami kiti. Ir, pavyzdžiui, Grigėjo, jeigu dabar jo pavyčiais yra su cancel kultūros akiratį, aš manau, kad nebūtų pakencelinta žymiai greičiau. Aišku, mes esame maža tauta, gal tam tie aktyvistai dabar įsisemtų ir įsikvėptų, bet faktas, kad cancel kultūra, kuri yra labai nuožmi ir labai agresyvi, jinai yra, sakysim, vėlgi tas toksai visuomenės būdas, visuomenės ir verslo susidūrimo būdas, kada visuomenė yra nepatenkinta to, ką daro verslas, ir tas gali būti kartais išninga ir kartais nesišninga. Arba kartais tai būna per daug supaprastinti dalykai, kaip čia pasakyti, minioje šaukti juoda baltas laika yra iščiausia, bet kokie niuansai yra nepastebimi, tai tie niuansai gali būti labai daug, bet tai yra būdas ir tai yra būtent būdas, dėl ko tas, tarkim, investicijos arba supratimas to tvarumo, naujo tvarumo koncepcijos, kurie, sakau, aš kaip minėjau, dabar tikrai įeina ne tik tai aplinkosauginis tvarumas, dabar mes galim kalbėti apie kitas tvarumo būdus, jie taip pat įeina į Rusiją, jisai turbūt išliks kompanijų, kurios rūpinasi savo reputaciją ir tampa vis labiau globalios, vis labiau priklausomos nuo vis daugiau žmonių skirtingų nuomonių, jų labai svarbia veiklos ir verslo dalimi. Nebejoju, jūs tikrai stebite tas komunikacijos ir verslo krizės, kurios šiuo metu vyksta, ir ta pati Vičiai Group, ir, na, tarkim, takybos tam tikri tinklai, pavyzdžiui, Norfa, ar ne, vėlgi buvo užsipulta dėl to, kad sugražino rusišką produkciją, ir taip pat, na, visuomenė tikrai stebi ir atrodo nepraleidžia pro akis nieko. Kaip komunikacijos strategas, kokias jūs klaidas matote, ką daro tie verslai ir kaip turėtų komunikuoti? Man būtų, aš dirbu daug visokių verslų, kurie kai kurie žiūrėjau konkuruoja su tais įmonėmis, kurias minėte, tai man būtų gal netiškai taip vertinti kolegų darbo. Aš galbūt bendrai pasakyčiau, kad kas svarbiausia būna tokiose situacijose, tai būna, žinot, čia kažkaip pradžioje labai mane daug klausinėjo, kaip gerai ukrainiečiai daro komunikaciją. Kaip čia Zelenskis, koks jis bus lyderis, kaip jis darė gerą komunikaciją, kaip čia PR pasidarė ukrainiečiai. Sakau, žinot, sakau, jo, pradžioje mes kalbam ne apie komunikaciją, mes kalbam apie žmogų, kuris turėjo valios ir smarvės, galima taip pasakyti, neišvažiuoti iš Kijevo, kai jo gyvybė grėsė, realus pavojus ir kam tokią galimybę išvažiuoti siūlė. Tai turbūt mes visų pirma, tai aš noriu pasakyti, kaip ir tenais, taip ir čia mes visų pirma kalbam apie tam tikrą lyderystę. Lyderystė yra susitaikymo su sprendimais, kokie jie bebūtų. Ir taip iš tikrųjų krizės metu visą laiką atrodo, kad gal praeis, gal čia viskas pasibaigs po savaitės, gal nieko nebus, bet tam tikru momentu tu gali to laiko kažkiek pasiimti laimėti, bet tam tikru momentu turi padaryti sprendimą. Ir tą sprendimą turi padaryti. Ir kai tą sprendimą padarai, jo komunikacija visuomet yra paprastesnė, nes tu žinai, ką komunikuoti, tu žinai, ką pasakyti ir kaip pasakyti. Net jeigu tu kurį laiką sprendimą padarai, pavyzdžiui, galvodamas, ar net spaudžia kažkas ir tu galva, bet paskui tu padarai tą sprendimą, žmonės tą tikrai tada mato savo įvaizdį. Aš, kaip čia pasakyti, tas sprendimo padarimas arba darbo melavimas, kad sprendimą padarė vienokį, čia aš žinau, pavyzdžiui, įmonių Lietuvoje, kurios yra pamelavusios ir dar klausimas, kada tai išės. Aš nesu cancel kultūros aktyvistas, bet pamelavo, kad išėjo iš Rusijos, iš tikrųjų neišėjo ir yra didesnių, turbūt ne didesnių, bet įdomesnių negu, tarkim, tas pas Matijošaitis. Bet
Bet reikalas yra tas, kad nu, kaip čia pasakyti, nu, jeigu lyderystės nėra, tada komunikacija čia gali užsiminėti, ko tik nori. Ne, gali diskusijas organizuoti, gali kažką veikti, neveikti, ten kalbėti ir panašiai. Gali tikėtis, kad viskas kažkaip tai praeis, bet žala tikrai bus didžiulė padaryta ir jinai, žinai, sulyg kiekvieno vaikų iš Ukrainos nužudytų vaikų arba išprievartautų vaikų, tas dalykas taps vis aktualesnis ir vis žiauresnis ir tu galų gale vis tiek turėsi padaryti tą patį sprendimą, kaip ir kiti. Galbūt šveicarai, tarkim, neslė, kažkaip gal sugebės iš tos situacijos išeiti, žinai, bet mes Lietuvoje, čia tas sunkiausia suvokti visiems yra, kad mes Lietuvoje turime sieną su Rusija. Ir tai, ką daro vakariečiai, mes turim daryti 10 kartų stipriau. Ir Lietuvoje nebus jokių verslo ryšių su Rusija, nebus jokių turizmų, nebus jokių kultūrų. Ir tai nebus labai labai ilgai. Čia Putino pasikeitimas net gyveno to nepadarys. Mes neturėsime Rusijos kaip valstybės šalimai savęs labai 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 ilgą laiko tarpą. Ir visi, kas ten turi dabar verslo ryšių su Rusija, turi suprasti, kad vienintelis sprendimas yra pasakyti, kaip išeisi. Kitas dalykas, ar tai išėjimą galima padaryti taip, kad būtų mažiau Lietuvos nuostolių? Tikrai galima. Ir tikrai galima tai paskelbti ir susitarti su visais, bet labai reikia būti labai tviriems ir pasakyti, mes dabar negalime išeiti. Va, tuo metu mes reiškom sprendimą, išeisim va per kelis mėnesius, ar ne, arba tokiu būdu. Aš manau, aš nebejoju, kad tie žmonės, kurie ten dirba, aš nebejoju, kad dauguma jų tikrai bando ieškoti sprendimų, kaip išeiti, bet dėja čia yra ta situacija, kurie tą brūkšnį reikia brėžti labai raudonai ir tas sprendimas gali būti labai labai nuostolingas ir tikrai pražutingas net kai kurioms kompanijoms. Ir aš tą tikrai visiškai, manau, visų pilnų galime suvokti, bet nu, kaip čia pasakyti, bet viskas vis tiek prasideda nuo lyderystės. Ir kitas dalykas, žmonės, aš nemanau, kad ten tie vat dabar aktyvistai, ar ne, kurie čia dabar kancelina Vičiūnus, ar ten po to pavyzdžių nuimsi Senuko, arba Norfas, ar dar ko nors, žinai, kas ten paaiškės daugiau. Aš nemanau, kad jie yra kažkokie tai ypatingai pikti žmonės, ar ne, ir jie ten kažkaip ypatingai darosi tai, bet tiesiog vienas dalykas, jie nori kažką veikti, net kažką daryti, nes tikrai Ukraina krinta bombos ir nuo mūsų visų priklauso, ir tai yra logiška. Kitas dalykas, aš manau, kad jie turbūt, kaip čia pasakyti, kad jie turbūt nėra tie žmonės, kuriems pasakius tik teisybę ir pamandžius su jais kalbėtis viešai, kalbėtis ir pasakyti, aš nemanau, kad jie tikrai būtų tiek mirtini, jeigu tu pasakai, kad negali, dėl ko negali, kaip negali, nuoširdžiai pasikalbė, tai aš suprantu, kad tas pasakymas viešas kalbėjimas kartais. Aš siūlyčiau ne dabar tai vėlo viskas, o dabar jau laikas yra nuvažiavęs pirmom dienom, nu, jeigu supranti, kad tu esi taikinys numeris vienas, nu, tai tiesiog reikėjo tą kažką tai paprastai tokia situacija, kurioje esi verslai atsidūrė tokia situacija, tu turi to laiko. Nu, yra to laiko truputėlį, ar ne, tu gali pasakyti, aš laukiu, aš galvoju, panašiai, ten, nežinau, savaitę, pusantros savaitės, pasižiūrėk su kitais dalykais, bet yra tam tikrų momentų laikas, kai tu turi stoti ir pasakyti savo sprendimą, kas vyksta, kaip vyksta, panašiai, atsakyti tos klausimus nemalonius, pasakyti, kaip yra, gauti tą visą, sakysim, ten dalyką, bet žmonės supras, vis tiek supras, kad ką tu darai, ir tada, jeigu kažkas to jau tave kancelina labai agresyviai, nepaisant to, kad tu paaiškini visas aplinkybės, jis sakė, kaip aš išeidinėjau ir ką aš padarysiu, ir kokios yra mūsų terminai, aš nemanau, kad tos aplinkybėse kažkas tave ypatingai sudaužys ir darys. Ta prasme, pirmiausia, reikia sakyti, pirmiausia, prieš gerinant bet kokią reputaciją, reikia padaryti sprendimus. Kai padarai sprendimus, tada galima kalbėti apie reputaciją, kaip tu tai parduodi, kokiu būdu tai padarai ir visą kitą panašiai. Bet sprendimų padarimas yra numeris vienas dalykas - lyderystė. Ir tas paslygiai laukia ir tų visų kitų kompanijų. Ir tas paslaukia tų kompanijų, kurios mano, kad įsisuko, nes jos kažkaip čia nieko nedaro, nes visoms joms ateis laikas, kada jos visos pradės. Taip, ne, kodėl tu turi bendrą verslą, ten, tarkim, su šitagi, su, žinai, su Rusija ir apsimetinėjai, kad įsipirkai savo kompaniją, iš tikrųjų neįsipirkai ir toliau turi bendrą biznį. Užregistruota neiškiuose salose. Kodėl, nu, tai tokių verslų, tokių išlys tikrai, žinai, ir žinai, tikėtis, kad čia kažkaip įsikvėps, taip galbūt tokios agresyvos kampanijos, kaip dabar vyksta prieš Vyčį, galbūt neturės kažkas tingės visi daryti, ar ne, galbūt to dalyko nevyks, bet tai nereiškia, kad tu negyvensi su ta prievolė visą laiką ir tas sprendimas sunkus išeiti iš Rusijos arba nutraukti santykius verslo su Rusija, jisai, kad ir koks dabar būtų sunkus, jis yra absoliučiai neišvengiamas. Nes arba tu sutinki, supranti, kad tu egzistuoji už visuomenės normų ribų. Yra tokių kompanijų, yra tokių verslų, kur niekas neuždraus, jis kažką veikia. Jis egzistuoja už nuomonę visuomenės, vadinkim, taip reputacijos ribų ir tos kompanijos gali sėkmingai veikti, sėkmingai egzistuoti, bet tada tu prisėmė sprendimą, kad nu, tu jau nebesi tada, nežinau, garbinga kompanija arba kompanija, kuri šitai bendruomenei patinka. Tai, bet tas pats panašiai galioja ne tik šitoje Rusijos temoje, tas pats galioja ir aplinkosaugoje, tas pats galioja ir kitur. Jeigu tu darai darbą, kuris yra nu, tikrai žmonių priimamas kaip labai kenksmingas.
Tai, žinai, jeigu ten kyla klausimų, ar ne, tu gali ginčytis, kas daugiau, kas blogiau daro ar panašiai, bet dienos pabaigoje vis dėlto pagrindinis komunikacijos sprendimas, reputacijos sprendimas, dėl ko tvarumas yra, apie verslo tvarumą, ne apie kažkokio reputacijos tvarumą arba komunikaciją. Pasakym, yra pasakymas, yra bandymas vis dėlto pasakyti ir sprendimą. Paskui tas sprendimas iškomunikuoti, taip kartais galbūt reikia ir kartais tu galbūt reikia statyti reputaciją ir ten, nežinau, ir tikrai reikia reklamos ar kažkokių renginių, ar žymių žmonių, ar dar ko nors, kad tą dalyką paviešintum visiems. Bet visų pirma yra, kaip Zelenskio atveju, yra, nu, vadinkim, tie kiaušiniai. Ačiū Jums, Mykolai, už pokalbį, mėly žiūrovai. Su mumis buvo komunikacijos ekspertas Mykolas Katkus. Ačiū, kad buvote kartu. Naujausia verslo požiūrio laida lygiai po savaitės antradienį 20 val.